Prašau atleisti man. Prašau atleisti man. Ne, širdis neleidžia man to padaryti. Jie pagrobė vaikus ir norėjo paimti mane. Jis pasakė, mūsų tikėjimas nedraudžia santykiauti su devynmete. Nori vergis? Ar su ja susitvarkysi? Čia kautynių su Islamo valstybe frontas. Greičiau, mus gali subombarduoti. Jeigu mūsų planas nepavyks, jas gali nužudyti. Tai teroro sostinė. Nieko nepaliksime jų rankose. Mes tai pradėjom ir neketinam sustoti, kol mus sučiups arba nužudys. Sindžaro kalnas Irako šiaurėje. Kautynių su Islamo valstybe frontas. Pernai rugpjūtį jis buvo Islamo valstybės puolimo taikinys. Žuvo šimtai žmonių. Deja, Islamo valstybės kovotojai taip pat paėmė į nelaisvę 3000 moterų ir mergaičių. Prieš Islamo valstybės puolimą čia nebuvo įmanoma praeiti. Ši vieta buvo pilna žmonių. Kaip matot, dabar gatvės tuščios. Čia buvo fotografijos studija. Moterys buvo išgabentos į Islamo valstybės teritorijas. Halilas Aldahis, vietos teisininkas, mėginantis įsiaiškinti, kas nutiko. Čia vestuvių nuotraukos. Daugumą tų žmonių pagrobė Islamo valstybė. Pagrobtų moterų artimieji pabėgo į rytus. Dabar jie gyvena didžiulėse stovyklose už 150 km nuo savo namų. Kiekvienoje stovyklos palapinėje sielvartaujama dėl dingusiųjų – motinos, žmonos arba dukros. Ar kas nors iš jūsiškių pagrobtas? Iš mano šeimos pagrobė 14, 10 vaikų, jų likimo nežinome. Iš mūsų šeimos 8, kenčiam dieną ir naktį. Te norime, kad jie grįžtų, daugiau nieko. Jeigu išgelbėtumėt visas tas mergaitės, gražintumėt mums visą pasaulį. Niekas nėra pasakęs, kad išgelbės mūsų žmonės. Jokia vyriausybė. Įsivaizduokit, jeigu jie būtų pagrobę kurį nors iš jūsiškių, darytumėt viską, kad išgelbėtumėt. Ta ataka buvo didžiausias moterų pagrobimas šiame šimtmetyje. Dabar Halilas surinko komandą, kuri mėgins jas susigražinti. Alo? Važiuojam. Pradėjom savo misiją. Ši komanda pirmą kartą leido filmuoti jos veiksmus. Nežinau, kodėl jūs nepaskambina. Laikykim špygas kišenėje, kad nieko blogo nebūtų nutikę. Halilas ir jo kolega Abu Sindžaras susisiekė su pagrobtomis moterimis, kurios naudojasi joms slapta nugabentais telefonais. Išplėšime jas kovotojams iš nagų, bet perkelti dar pernelyg pavojinga. Kai užmezgamas ryšys, komanda įsiunčia vedlius, kurie mėgins išvesti tas moteris iš Islamo valstybės teritorijos. Štai jie ateina.
Ši moteris su dviem vaikais ką tik buvo išgelbėti iš islamo valstybės rankų. Jie užrakina moteris bei merginas ir jas prievartauja. Jie grasino parduoti mus vergų turguje. Nebuvo piktadarybių, kurių jie mums nebūtų padarę. Nepaprastai džiaugiuosi, kad ištrūkau ir nežuvau jų rankose. Pagaliau, tau pavyko. Jie nematė savo šeimos 8 mėnesius. Jeigu pabėga bent viena mergina, tai jiems skaudus smūgis. Džiaugiuosi matydama šią šeimą laimingą. Deja, negaliu užmiršti, kad daugybė dar tebėra nelaisvėje. Kai islamo valstybė užgrobė didžiulės teritorijas Sirijoje ir Irake, į džihadistų rankas pateko apie 4 milijonus moterų. Islamo valstybės propaganda skelbia, kad kovotojai savo teritoriją pavertė islamo utopija. Šis teiginys padeda pritraukti 1000 savanorių, taip pat moterų iš Didžiosios Britanijos. Vis dėlto, unikali medžiaga slapta nufilmuota islamo valstybės valdose atskleidžia visiškai kitokią tenykščių moterų gyvenimo tikrovę. Abu Mohamedas vadovauja kitai pogrindiniai kuopeliai, kovojančiai su islamo valstybe. Tačiau jo ginklai yra vaizdo kameros ir internetas. Pradėjom nuo paprastų dalykų. Pavyzdžiui, skelbim nuotraukas. Nereikia didelių pastangų padaryti nuotraukų ir paskelbti jas, kad pamatytų visas pasaulis. Šios kuopelės pavadinimas reiškia, ar raka patylomis žudoma. Kelis mėnesius atidžiai stebėjome jos veiklą. Šių žmonių darbas leidžia mums iš vidaus pažvelgti į islamo valstybės sukurtą pasaulį. Šis vaizdo įrašas rodo kelią į Arrakos miestą Sirijoje, kurį islamo valstybė yra paskelbusi savo sostinę. Mums iškyla daug kliūčių. Keliaujam naudodamiesi suklastotais dokumentais ir prisidengę įvairiais vardais. Mes užsimaskuojam. Nusiskutu barzdą, užsiauginu plaukus, dėviu drabužius panašius į džihadistų, kad jie manęs neįtartų. Šitas pažymėjimas labai senas. Jis suklastotas. Ne, viršininkė, prisiekiu dievu. Aš žinau, nes kasdien matau 1000 dokumentų. Aišku, tai baugina. Bet kurią akimirką tave gali nušauti. Šitas pažymėjimas suklastotas. Šitas nesuklastotas, bet suplyšęs. Taip, išbluko, nes buvo sušlapęs. Turėtum jį įlaminuoti. Ačiū, te laimina jūs dievas. Islamo valstybė griežtai kontroliuoja, ką pasaulis gali pamatyti iš jos teritorijos. Pernai kovą mano draugas mėgino išvažiuoti iš Arrakos. Jį sulaikė patikros poste. Tardydami ir kankindami, jie išsiaiškino, kad jis bendradarbiauja su mumis, bausmė tiems, kas eina prieš Dievą. Jis studijavo universitete. Jam buvo 22. Ten visada pavojinga. Kai nusprendėm imti šio darbo, be abejo žinojom, kokie gali būti padariniai. Tačiau mūsų pareiga – papasakoti pasauliui tiesą apie gyvenimą Arrakoje. Islamo valstybė tvirtina grįžusi prie grynojo islamo mokymo. Mūsų išskirtiniai slapta nufilmuoti įrašai rodo, ką tai reiškia Arrakos moterims. Aš tai nufilmavau.
Ginkluoti islamo valstybės kovotojai patruliuoja gatvėse. Jų įsakai skelbiami į sunkvežimiuose įrengtų garsiakalbių. Čia jų paskelbtas islamui prieštaraujančių dalykų sąrašas. Nusikaltimu laikomas, burnojimas prieš Dievą arba abejojimas islamo valstybės doktrina. Vis dėlto didžiausia islamo valstybės nustatytų taisyklių našta tenka moterims, joms draudžiama išeiti iš namų be lydinčio artimo giminaičio, net mažos mergaitės privalo laikytis griežtų aprangos taisyklių. Ši mergaitė dar visai maža. Jei dar tik 8 ar 9 metai, bet jie verčia dėvėti tokias skraistes. Moterys priverstos apsigopti 2 juodomis skraistėmis, slepiančiamis jų kūno pavidalą, taip pat mūvėti juodas pirštinės ir 3 šydus, kad nesimatytų akių. Šios moterų aprangos taisyklės griežčiausios visame musulmonų pasaulyje. Man susidarė įspūdis, kad mieste nebeliko jokių spalvų, tik juoda ir tamsa. Praėjusiais metais viena slapta dirbanti žurnalistė nufilmavo, kaip islamo valstybės kovotojai priverčia laikytis aprangos taisyklių ją pačią. Atsiprašau, gal galit pakartoti? Ar laikai save kilusi iš geros šeimos? Kodėl? Tavo veidas matosi. Atleiskit, galbūt šiek tiek matosi, atleiskit. Miloji ponė, pasistengit prisidengti. Dievas liepė mums tinkamai prisidengti. Kaip jūs sakysite, prašau atleisti, atsiprašau. Islamo valstybė paprastai taiko griežtas bausmes nepaisančioms aprangos reikalavimų. Viena moteris tebegyvenanti Arrakoje išdryso pasikalbėti su Abu Mohamedu. Buvau sulaikyta, nes matėsi mano akys. Jie pasakė, tavo akių turi nesimatyti. Mane kankino ir nuplakė. Islamo valstybė yra paskelbusi ilgą sąrašą, koks moterų elgesys laikomas nepadoriu. Jie gali suimti moterį, jeigu ji pakelia balsą arba pasikvepina. Moters balso turi nesigirdėti. Kad galėtų prižiūrėti, kaip laikomasi šių taisyklių, islamo valstybė įkūrė specialią moterų policiją, vadinamą Al-Hansos brigada. Daugelis jos narių yra užsienietės savanorys. Susisiekėme su viena buvusia to padalinio nare. Ji vardu Abeid. Dar niekada nėra davusi interviu televizijai. Jūs pačios vykdydavot bausmes? Aš nubaudžiau daugelį. Prisimenu, kaip viena moteris ėjo su savo vyru, vilkėdama raštuotą skraistę. Mes juos suėmėm. Nuplakiau moterį, o jos vyras irgi gavo rykščių. Gali papasakoti, kaip jautėtės, kai šitai baudėte žmonės? Toks įstatymas. Jie turėjo laikytis įstatymo. Blogai nesijaučiau. Elgiausi teisingai. Jie buvo prasikaltę. Tikėjau tuo, ką dariau. Labai rizikuodami, aktyvistai nufilmavo islamo valstybės kovotojus, besilsinčius vienoje interneto kavinėje. Jų pokalbis atskleidžia, kad nors islamo valstybės doktrina yra labai griežta musulmonų moterims, džihadistų elgesys su nemusulmonais dar blogesnis. Ypač su jezidų mažuma. Net jeigu pagrobime jų vaikus ir moteris, su jezidais reikia susidoroti ginklu. Taip mūsų vaikinai pasielgė po to mūšio. Jezidai išpažįsta senovinį tikėjimą, kuriame saulė laikoma dievo simboliu. Aida yra viena iš jų. Jai 21. Ji buvo pagrobta džihadistų kartu su 2 mažamečiais vaikais. Kai vaikai susiginčia, mano dukra sako, kad nupjaus jiems galvas. Parodi, ką padarė islamo valstybė. Tai matė, kaip žudomi žmonės? Taip, kaip nupjaunamos galvos.
Sapnuoju, kaip islamo valstybė mus puola. Kartais sapnuoju, kaip jie mus suima. Kai kada naktį negaliu miegoti, nes vargina košmarai. Islamo valstybė įkūrė kalėjimus pagrobtoms jezidų moterims. Nebenoriu prisiminti to pastato. Mūsų ten buvo 35 mergaitės ir 3 moterys. Man 21, bet buvau ten vyriausia. Jie ateidavo ir įsivesdavo mergaitės. Vienas sargybinis vertė 9-metę eiti su juo į vonios kambarį. Negalėjau to pakęsti, todėl su juo susigrūmiau. Sargybinis pasakė, kad mane nužudys. Atsakiau, mielai mirsiu dėl tos mergaitės, neimk jos. Jie žagindavo ir 9-metes. Žinoma. Jis pasakė, mūsų tikėjimas nedraudžia santykiauti su 9-mete. Pasakiau, kad taip nekalbėtų, nes nenoriu to girdėti. Oficialiuose islamo valstybės leidiniuose sakoma, kad yra teisėta tuokti su mergaitėmis nuo 9 metų amžiaus. Padariau, ką galėjau, bet jie vis tiek ją įsivedė. Jie apsvaigino ją narkotikais. Prisiminimai jai sukelia organizmo reakciją. Atsigulk. Lėtai, lėtai. Išveskit vaikus. Ar taip dažnai nutinka? Šiandien jie ištiko 5 tokie priepuliai. Paglostik mamytei ranką. Ahida ne vienintelė tai patyrusi. Halilas yra jezidų teisininkas. Jis renka sugrįžusių moterų parodymus. Kai jos man visą tai pasakoja, sunku patikėti. Kai kada apsiverkiu, kai jos pasakoja apie patirtas kančias. Remdamasis surinktą informaciją, galiu pasakyti, kad 80% tų moterų buvo žaginamos. Halilo šeima buvo išvykusi iš miesto, kai šį užpuolė islamo valstybės kovotojai. Jų dukrai Amoyen 5 metai. Negaliu įsivaizduoti, kad dukra gali būti nuo manęs atplėšta, kad negalėčiau su ja kalbėtis, jos apkabinti. Šimtai vaikų panašių į maniškę buvo pagrobti. Sunku įsivaizduoti, ką tai reiškia šeimoms, vaikams. Halilo telefonas nesiliauja skambėjęs. Jis nuolat gauna pranešimą apie išgelbėtų žmonės. Jis sakė, jeigu grupė bus didelė, jos gali pastebėti ir nužudyti. Pasakiau, kad vienu metu turėtų atvažiuoti viena šeima. Esame suplanavę 2-3 operacijas. Jos skambina, verkia, maldauja, kad jas išgelbėtume, bet jų labai daug. Turim tęsti savo darbą. Iki šiol Halilo tinklas išgelbėdavo tik mažas moterų grupes. Tačiau jis netrukus surengs iki šiol didžiausią operaciją, kokią yra mėginę įvykdyti.
Prieš metus Islamo valstybė supurtė pasaulį, užgrobdama didelės teritorijas Sirijoje ir Irake. Džihadistų valdžioje atsidūrė 4 milijonai moterų. Šiaurės Irake jezidų moteris mini Islamo valstybės antpolio metinės. Prisiminimai tebėra gyvi. Šios dvi merginos vienintelės likusios gyvos savo šeimose. Tai chaosas, norime susigražinti savo šalį. Mes sugniuždytos. Ji neteko 8 savo šeimos narių. Mūsų širdys sudaužytos. Pustrečio tūkstančio pagrobtų jezidų moterų ir mergaičių yra išsklaidytos visoje Islamo valstybės okupuotoje teritorijoje, kurios plotas didesnis negu Didžiosios Britanijos. Vyriausiai 60 metų, jauniausiai vieneri. Islamo valstybė pagrobė 24 Feisalo Šamo artimuosius, taip pat jo motina Masri. Mano žmonės man pasakė, kad jūs galbūt radot būdą juos išvaduoti, dėl to ir paskambinau. Girdėjau, kad turi draugą, kuris gali tapti jų vedliu, kuris gali parodyti jiems kelią. Artimieji sugebėjo su juo susisiekti, pasinaudoję telefonu, paslėptu kūdikio vystikluose. Jie įsitikinę, kad jų niekada nepaleis. Mano 5-metė dukterėčia man skambina ir sako, dėdė, prašau išgelbėti mus nuo Islamo valstybės. Mano motinai 60 metų, jis skambina ir prašo išgelbėti. Žinau, kad nerimaujat, ar joms pasiseks. Taip, labai nerimauju. Mes būkštaujam nemažiau nei jūs. Pasirūpinsiu, kad mūsų planas būtų kuo kruopščiausiai parengtas. Visa kita Dievo valiuje. Planuodamas gelbėjimo operaciją, Halilas pirmiausia surenka informaciją iš grįžusių merginų. Kokie buvo įsimintini tos vietos ženklai? Netoliese augo medžiai. Mes buvom name, prie kurio buvo mokykla. Didelė mokykla. Nustatoma, kur yra Islamo valstybės kalėjimai. Džihadistų patikros postai. Čia? Ne, mokykla buvo kitoje pusėje. Suplanuojami pabėgimo keliai, kuriais galėtų pasinaudoti kiti. Ar galėčiau paprašyti nuvykti į tą vietą ir patikrinti, ar merginos ten tebelaikomos? Halilas nuolat palaiko ryšį su vedliais, esančiais Islamo valstybės teritorijoje. Šalia yra 3 aukštų pastatas, kuriame įsikūrė Islamo valstybės kovotojai. Kada paskutinį kartą jas matyt? Prieš 3 dienas. Vedliai padeda bėgliams rasti kelią Islamo valstybės kontroliuojamoje teritorijoje. Jų paslaugos mokamos. Žmonės, kuriuos ten siunčiam, veikia kaip savižudžiai. Juos gali lengvai sučiupti ir nužudyti. Feisalai, kaip sekas? Ar gavote iš jų kokių nors žinių? Feisalo artimieji laikomi Islamo valstybės tvirtovėje Tal Afare. Jie pradėjo statyti užtvarą aplink Tal Afarą, kad sustiprintų gynybą ir užkirstų kelią bėgliams. Esam susirūpinę. Kai ta tvora bus baigta statyti, miestas taps didžiuliu kalėjimu. Kiek dar laiko jis turi, kad galėtų mėginti išgelbėti tas merginas? Tik 3 dienas. Islamo valstybė jezidus laiko stabmeldžiais, kurie turi būti paversti vergais kaip viduramžiais. Šiandien vergų turgaus diena. Kur mano mergina jezidė? Jezidė? Gal jis paims 2? Nusipirksiu iš bet kurio parduodančio savo vergę. Šiame vaizdo įraše pavogtame iš vieno džihadistų telefono jezidė vadinama Sabija. Nori vergis?
ar su jie susitvarkysi? Tai viduramžių terminas, įvardijantis kare pagrobtus vergus. Islamo valstybė įkūrė prekyvietės, kuriuose moterys ir mergaitės perkamos ir parduodamos. Nori vergis? Aš noriu parduoti savąją. Kaina gali būti įvairi, jeigu jos akis mėlynos, kaina bus kitokia. Jie pradėjo mus rinktis. Sakė, noriu merginos šviesią odą arba mėlynakis šviesią plaukis. Sugalvodavom įvairių būdų nusižudyti. Dvi mano draugės nusižudė pasinaudodamos elektra. Viena pasikorė su savo skara, kita persirėžė riešus, nežinau, iš kur ji gavo peilį. Ji nuėjo į tualetą, o mes pamatėm kraują tekantį pro durų apačią. Jie pareiškė, kad sušers jos palaikus šunims ir kad toks likimas laukia kiekvienos nusižudžiusios. Prasideda operacija, per kurią bus mėginama išvaduoti 24 Feiselo giminaitės. Halilas važiuoja į vakarus prie Islamo valstybės teritorijos ribos. Žmogus, su kuriuo jis palaiko ryšį, išvesta šeimą iš Islamo valstybės kontroliuojamos tvirtovės Talafaro iki pat fronto linijos. Halilui teks uždavinys saugiai pervesti tuos žmones per Islamo valstybės sieną. Jų šeimai gręsia labai didelis pavojus, jie nebegali grįžti į miestą. Jeigu jie pabėgs, puiku, bet kol kas jie tebėra Islamo valstybės teritorijoje. Sustok čia. Skambina viena iš bėglių. Mano svainio šeima irgi čia. Jie šešiese. Galite jiems padėti? Pamėginsiu išvesti juos kartu su jumis. Jeigu tai įmanoma, mums pasiseks. Pasirūpinkit, kad vaikai neverktų. Kartą mums nepasisekė, nes vaikai pradėjo verkti. Kalbu rimtai, neleiskit vaikams verkti. Alio. Pokalbis nutrūko. Kelias veda per vietovę, kurioje iki šiol mėtusi pagrobtų moterų daiktai. Bėglės turi nueiti daug kilometrų per teritoriją, kurioje patruliuoja Islamo valstybės kovotojai. Čia kautynių su Islamo valstybė frontas. Toliau važiuoti nebegalime. Šis kelias labai pavojingas, bet jo vieninteliu galima pabėgti iš Islamo valstybės. Džihadistai visada čia važinėja. Atvykom padaryti darbo, jis dar nebaigtas. Joms vis dar gali nepasisekti. 24 jezidžių likimas pakibęs ant plauko. Vienintelė kita išeitis – likti Islamo valstybėje. Aštuoniolikmetė Amal buvo laikoma Islamo valstybės vadeivos vardu Salmanas ir šešių jo asmens sargybinių. Jis mane prievartaudavo. Įmerkė savo kojos pirštą į medų ir įkišo man į burną. Kartą visi šeši asmens sargybiniai atėjo į kambarį. Jie žagino mane visą naktį iki pat ryto. Jie mane žagino nešvelniai, o šiurkščiai, staigiais judesiais, nieko nepaisydami. Vėliau vairuotojas atidavė mane 12 vyrų. Visi 12. Jie prievartavo mane visokiais būdais. Man iki šiol tebe skauda. Nebegaliu miegoti. Nubundu 3 valandą nakties, tebe jausdama jų kvapą. Dėl to kvapo valausi dantis daugiau negu 10 kartų per dieną, kad dingtų tas skonis.
Visą tai prisiminsiu amžinai. Operacija, per kurią mėginama išgelbėti 24 jezides, tęsiasi jau trečią dieną. Khalilas nebuvo užmezgęs ryšio su ta grupe jau 12 valandų. Joje yra 60-metė Feisalo motina Masri. Nemiegojau 2 dienas. Jūs ėjo 2 dienas ir naktis. Už to griovio Islamo valstybės teritorija. Štai ten jų postas. Islamo valstybė čia. Šeima ten. Ten šeima ateis iš čia. Pagaliau paskambina Khalilo ryšininkas. Edvardai, 34 žmonės. 34, taip. Po to, kai pabėgo 24, prie jų prisidėjo kiti žmonės. Vedlys paklausė, ar gali juos atvesti, tad sutikau. Staiga, kariai per radiją pagauna pokalbius iš džihadistų sargybos posto. Vėliau, tarp kalvų, jie ateina. Eime. Greičiau. Mus gali subombarduoti. Šie 34 žmonės 8 mėnesius praleido Islamo valstybėje. Jų artimieji buvo nužudyti. Su jais buvo elgiamasi kaip su vergais. Jie ėjo 2 dienas, turėdami mažai maisto ir vandens. Dabar jie laisvi. Feisalo motinai Masri pavyko. Te laimina jūs visus Dievas. Taip pat jo tetai. Ir dukteriečiai. Te laimina jūs visus Dievas. Ačiū jums, jūs visi man padėjot. Kai šeimos nariai išvedami į saugią vietą, Khalilo ryšininkas apsisuka ir grįžta į Islamo valstybę. Bygliai nuvežami į artimiausius jezidų maldos namus. Feisalo motina Masri vos įstengė žengti dar vieną žingsnį. Džihadistai privertė šias moteris tapti musulmonėmis, grasindami nužudyti. Per šią ceremoniją bendruomenė susigražins prarastus narius. Visi susirenka švęsti. Jie gyvi, bet jautėsi, tarsi būtų mirę. Jie atėjo pėsčiomis iš Talafaro. Ateik, ateik. Čia mano dukterėčia. Ji ėjo basa visą kelią. Ką galvojot? Kad mus pasieksit, ar kad vėl būsit sučiuptos? Tikėjome, kad mums pavyks. Kaip buvo Islamo valstybėje? Islamo valstybėje viskas juoda.
kai grobia vergės. Islamo valstybės kovotojai nesuka galvų dėl moterų amžiaus. Kainė 60 metį. Jie pagrobė visus vaikus. Norėjo paimti ir mane. Šaukiau, kaip drįstat grobti mane? Mano vyras mirė prieš 20 metų. Jų vadas pasakė, kad netgi tokios moterys kaip aš gali būti naudingos. Kas 2 mėnesius jie imdavo mūsų kraujo savo sužeistiesiems ligoninėse. Matot, iš manęs nieko neliko. Iš manęs paėmė 2 maišelius kraujo. Po to vos galėjau paeiti. Praėjus 6 savaitėms, Halilas gavo žinių apie naujas žudynes mieste, kuriame buvo laikomi Feisalo artimieji. Kaip pranešama, buvo nužudyti 600 žmonių. 100 moterų vėl buvo išgabentos gilyn į Islamo valstybės teritoriją. Šie 34 žmonės buvo vieni paskutiniųjų, kuriems pavyko pabėgti. Prisidengusi griežtosios linijos islamo vėliava, islamo valstybė sukūrė režimą, kuris moterims yra vienas rūšiausių per visą žmonijos istoriją. Tūkstančiai moterų iš Arrakos pabėgo per sieną į Turkiją, šalį, kurioje padėtis panašesnė į buvusią jų tėvynėje. Arraka buvo taikus ir gražus miestas, pilnas gerų žmonių. Jame veikė mišrios mokyklos ir universitetai. Nebuvo jokios įtampos dėl gražių santykių tarp berniukų ir mergaičių. Dabar tas miestas pasaulinė teroro sostinė. Įsilavinusios moterys, tokios kaip Muna, mėgino priešintis priespaudai. Daug dėmesio skyriau žmogaus teisių, ypač moterų teisių klausimams. Dirbau prieš islamo valstybę. Rašiau feisbuke apie jų nusikaltimus. Šiame vaizdo įraše, kurį paskelbė pati islamo valstybė, jauna moteris kaltinama svetimavimu. Sese, ką norėtum pasakyti prieš mums įvykdant Dievo valią? Ištark savo paskutinius žodžius prieš palikdama šį gyvenimą. Kalbėk. Patariu kiekvienai padoriai moteriai saugoti savo garbę labiau nei gyvybę. Gerai. Atvedamas jos tėvas, turintis tapti nuosprendžio liudininku. Prašau atleisti man. Atleisk, bet mano širdis neleidžia to padaryti. Tėve, atleisk man. Tikiuos, kad Dievas tau atleis. Pradėkime vykdyti Dievo bausmę šiame lauke. Mirtis užmėtant akmenimis. Eime. Prisideda merginos tėvas. Muna rašė internete apie islamo valstybės egzekucijas užmėtant akmenimis, kurias jį vadino prieštaraujančiomis islamo mokymui. Jie užmėtė akmenimis moterį, o ne vyrą, kuris svetimavo. Nebuvo jokių svetimavimo liudininkų. Dievas Korane yra nustatęs sąlygas, kuriomis gali būti baudžiama užmėtant akmenimis, bet kai jie tai daro, jokių sąlygų nesilaikoma. Jos kritika atkreipė islamo valstybės dėmesį. Kartą 8 vakaro namuose skaičiau naujienas savo nešiojamame kompiuteryje. Pasigirdo beldimas į duris. Namuose buvo mano motina, seserys su savo šeimomis. Staiga įžengė juodai apsirengusi moteris, kartu su jie 3 juodai apsirengę vyrai. Jie buvo islamo valstybės nariai. Vyrai pradėjo mušti vaikus ir klausinėti, kur Muna?
Stvėriau kompiuterį ir pribėgau prie motinos kaip maža mergaitė, kuri bėga pas mamą, kad apsaugotų nuo pavojaus. Jie iššovė kambaryje. Pasakė, kad perriš man gerklę, jeigu neatiduosiu kompiuterio. Arba peršaus galvą mamai. Galiausiai Islamo valstybės kovotojai pasiėmė nešiojamąjį kompiuterį, bet paliko šeimos narius gyvus. Muna tą pačią naktį pabėgo iš Rakos. Aš jų nekenčiu. Baisiai jų nekenčiu. Kitapus sienos esančiame Irake, Halilui ir jo gelbėtojų komandai iškilo nauja dilema. Problema nepasitikėjimas, neturiu daug laiko. Esu Islamo valstybės narys. Čia jis. Jis gamina šarvuotas mašinas. Vienas Islamo valstybės kovotojas susisiekė su komanda, siūlydamas jam priklausančių vergių šeimoms jas įsipirkti. Šitas tunisietis nori 40 tūkstančių dolerių už 3 moteris ir 8 vaikus. Pinigus turim gauti rytoj. Jie tai daro slapta, kad pasipelnytų. Taip elgtis jiems labai pavojinga. Jeigu kas nors paskūstų, kad jie parduoda vergės, juos nužudytų. Kad padidintų spaudimą, Islamo valstybės kovotojas atsiunčia žinutę nuo vienos iš nelaisvėje laikomų moterų vardu Medina. Ji pagrobta su 2 dukromis. Prašau ištraukti mus iš čia. Geriau mirti, negu patirti visą tai. Halilas važiuoja aptarti šio pasiūlymo su Medinos artimaisiais. Mergaitės auga, o mes bijom, kad jas pagrobs. Žinoma, kad jie bedieviai. Jis sakė, kad kasdien kas nors ateina, norėdamas juos nupirkti. Jeigu jie nebus greitai išgelbėti, parduos kam nors kitam. Halilo komanda paprastai nemoka pinigų jokiems Islamo valstybės nariams. Jeigu jiems sumokėsim, jie gali pasiimti pinigus, o moteris pasilikti ir parduoti kitiems. Nėra jokių garantijų. Tuo metu tunisietis Islamo valstybės narys didina spaudimą. Jeigu nepateiksit man galutinio atsakymo, parduosiu moteris kam nors kitam Islamo valstybėje. Abu Sinžaras pasiūlo drąsų planą. Kad Islamo valstybėje esantys jo ryšininkai pagrobtų tas moteris iš jų pagrobėjo. Operacija prasideda tą patį vakarą. Vos prieš 3 dienas kitas mėginimas išgelbėti baigėsi tragiškai. 3 dienas nemiegojau, nes netekau savo draugo. Džihadistai surengė pasalą, mes pakliuvom į jų spastus. Tačiau jis žuvo garbingai, kovodamas. Kai rengėme tokias operacijas, žinom, kokie gresia pavojai, netgi mirtis. Skambina ten esantis žmogus. Žuvo iš viso 3 vedliai, dirbę šiame tinkle. Vis dėlto jie padėjo išgelbėti per 500 žmonių. Dabar jie išgelbėjo dar 11. Abu Sinžaro planas suveikė. Jokių pinigų mokėti nereikėjo. Jo ryšininkai pagrobė moteris ir vaikus, kol jų šeimininkas kietai miegojo. Niekada neužmiršiu, ką gerą esat padaręs. Niekis. Jie buvo išgelbėti pačiu laiku. Medinos 2 dukros, 9 ir 10 metų, o tokio amžiaus mergaitės, anot Islamo valstybės, jau gali būti ištekintos. Oh,
Šių moterų košmaro pabaiga geriausia, kokios buvo įmanoma tikėtis. Tūkstančiams kitų kankynė dar nesibaigė. Balandį jezidai švenčia naujuosius metus. Tūkstančiai jų susirenka į savo švenčiausią vietą, Lališo šventovę. Šiemet daug moterų apsirengusios juodai. Jos gedi artimųjų nužudytų islamo valstybės. Tačiau esama ir vilties ženklų. Kur beitų Halilas, jis sutinka žmonių, kuriems yra padėjęs. Kaip sekasi, gerai? Taip, ačiū jums. Tavo tėvas manęs net pažino. Aš jūs iškart pažinau. Salvą pargabeno vienas iš Halilo komandos narių prieš 18 dienų. Jis parodo merginai vaizdo įrašą, įamžinusį, kaip ji buvo išvesta į laisvę. Prisimenu viską, kas nutiko. Ten buvo labai sunku. Islamo valstybė sugriovė gyvenimą daugybei moterų savo valdomose teritorijose. Tūkstančiai jų mušamos, kankinamos ir prievartaujamos tiek musulmonės, tiek nemusulmonės. Kad ir kokius žiaurumus būtų patyrusios, tūkstančiai jų toliau ryštingai priešinasi islamo valstybės terorui. Islamo valstybė siaubingais ritualais priverčia žmonės išgyventi baimę ir siaubą. Mes stengiamės suteikti žmonėms vilties. Šviesi ateitis laukia ties horizonto. Jų tamsa negali ilgai išsilaikyti. Vieną dieną vėl nušvis saulė. Tekstą vertė Raimundas Čiuplys, skaitė Regina Jokubauskaitė, įgarsinta LRT.